Na ką, labą rytą, Hebrytė. Ką, šiandien gavom krovinuką netikėtą. Šiaip sėdim savo toj pačioj visą laiką vietoj, bet šiandien davė pravežti biškį kitko. Kažkaip netikėtai. Tai va, tai minsim pasikrauti kito krovinio į Oho traškučius. Pasikrausim ir parvešim atgal čia, kur visada. O paskui nežinau, ką veiksiu. Tai va, naujas krovinukas, sakau, reikia pafilmuot, nes tą patį per tą patį, ką aš ten prifilmuosiu. Nebent tik šiaip kažką papliuotkit galiu. Tai va, tai plus dar su sveikata vėl problemas, vėl tą nugarą skaudėt pradėjo, vaistus geriu. Nusipirkęs. Tai sakė, kad vis gali kartuoti, nes kai dus lanksteliai pasislinkė, tai vis tos nervus užnervin karts nuo karto. Tai lyg ir jau po truputėlį geriai neina, kai geriu vaistus, bet dar iki galo nėra gerai, ypač sėdėt labai taip tempia. Tai va, judom į pasikrovimą, papasakosiu gal kažką ten daugiau, nes tiek stovėsiu, kol pasikrausiu. O vairuotojas su tuo laidu nelabai patogu. O nusipirkt mikrafą be laidį, biškį kaina didelė blemba. O nes jeigu mikrafą nusipirkt apie porą šimtų su viršum, kur būtų galima va prijungti prie kameros ir o kitas galas būtų čia prisektas. Lemba, biškį tiek investicija, kai tavo nedaug filmuoju, biškį daugoka gal man. Tai va, ką, viskas, spaudžiam per gazą. Ir varom krautis ar traškučių, ar dripsnių, kažko ten sakė. Žiūrim, kaip kas. Atlikėm pasikraut, nuėjom iki apsaugos, pasisakėm, kad atvažiavom, sakė laukt mašinoj, prieis prie manęs. Tai va, tokie reikaliukai, aida pamžuom, net ne tik nugarą skaudo, dar vakar kažką ir akį pradėjo. Kažkokį perštėt, įspėjo koks nors šūdas įsimetė į akį. Tai nuo vaiko buvo likę irgi traiškanavo akis, tai antibiotikų įsilašinau lyg ir geriau biškį, bet dar tokia lipni kažkokia. Na, akis neparaudo, nieko kažkokio iš po nakties neapsitraiškanavęs buvau, bet tokia lipni kažkokia, lipnios ašaros. Čia kažkada labai senai buvo man tai, vaikui buvo čia prieš kokį mėnesį. Dabar man išlindo į vieną akį, vaikui tai abiejose buvo, man dabar į vieną. Ar įtryniau kažką, nesuprantu, ar kažką, ar nuo rankų kokių, bet kažkoks chuinė įlindo. Tai va, atvažiavom čia, sakė, tu pakrausim kažkokius, turbūt tos dripsnius. Tai va. Atlikiam, laukiam ir važiuosim pasikraut varysim.
O taip tai pas mane daugiau lyg ir nieko naujo. Nieko gero. Dirbam. Sėdim. Į praeitą savaitę beveik kiek daug darbo buvo. Šiaip galvoju, gal vis kažką papasakoti, ką veikiu. Bandyti, kad visos savaitės tokį vieną video gali kelt. Nes, sakau, aš per daug tenai negaliu nei atvažiavim filmuoti, nei komentuoti tenai, ką, kiek kraunos. Galiu tik tai va, tik tai nebent va tokį jau visiškai atskirą atskirą krovinį parodyti. O daugiau nieko nelabai galiu ką rodyti. Tai tenai gal tokius papasakosius, kaip kas, ką veikiu. Nu, turminiai, kaip man sekas dirbt. Gal tokį pabandys padaryti, nu pažiūrėsiu, jeigu gausis, nežinau, ar patiems būtų įdomu, kad tam papasakoji, ką savaitę nuveikiau, kaip kas. Paskui dar ką noriu papasakoti, tai rugpjūčio mėnesį varysiu į Turkiją, tai bandysiu susukti ten video, parodyti, kas gerą savaitę būsim, varysim su vaikais, tai bus reikaliukų. Neaišku, ar bus kada filmuot, bet kažką pabandysim. Gal kažkas gero gausis. Nežinau, ar gausis. Susuk tokį, va, kaip Maltui, nes mes kiekvieną dieną vis kažkur varėm. Bet kažką pabandysim. Parodysim gal kažką įdomaus ir gero. Tai ką dabar sėdžiu, laukiu ir važiuosim krautis, kai ateis. Na va, prisiparkavom prie rampos. Bamba kažkokia kvaila rampa. Na tai jokios rampos nėra, niekas realiai neusideda. Šiaip, pristumi prie sienos viskas. Privažiavau gerai, kad taip švelniai privažiavau. Žiūriu, karočia, į buferį, su buferiu atsirėmiau, ne su konteineriu prie gumų, bet su buferio patiniu, taip vos prilėtęs. Ir va, biškį patraukiau į priekį, kad nenubraižytų to buferio viso, nes jis matosi gerai. Ten, kur tokios, nu, tokie atsirėmimai yra, tai kaip ir viskas ok. Bet su buferiu tai biškį negerai. Negražiai po to atrodys. Tai va, pakraustos čia čipsus. Šiaip čia gaminam ir oho traškučiai dar. Tai pakraus kažką. Nežinau, ar traškučius, ar dripsnius kokius nors. Bet kažką pakraus. Ir lieksim prisiduoti, turbūt vėl atgal grįšim į savo buvusį darbą. Tai va, tiek žinių. Laukim, kol sukraus. Ir važiuosim atgal prisiduot. O toliau žiūrėsim. Two hours later. Na va, 2 valandas pamiegojom. Atsigulė.
Ir dar vis manęs nepakrovė. Lietaukai krauna, dabar kiek mes čia 2 valandas 12 minučių stovim jau. Ant rampos. Ir dar vis krauna. Tai čia, konteineris gali būti tai, kad nepalėtėm krauno, rankytėm štabelioja dėžės iki viršaus. Nes čia traškučiai nėra svorio didelio, ar ten tie sausi pusryčiai. Tai gali būti, kad rankytėm štabelioja, dėl to ilgai ir užtrunka. Ai, gerai, nusaudė parą valandėlį. Šiaip tai biškim vaistai nuo skausmo nugaros, tai biški migdo. Aš jau pajaučiau, kad kiekvieną kartą, kai išgeriu, man biški miegas suima. Tai atsiguliau, įsijungiu čia per kompą, žiūriu podcastas visokius ir užsnūdau. Žiūriu ir podcastas pasibaigė, kitas pasileido jau kur matės. Tai matai, 2 valandikės beveik pasnaudėm. Nu, gal ne, 2 valandas neišmiegojau. Palauk, kiek čia mes pamiegojom. Tuoj pažiūrėsim. Valanda 11 minučių. Pasnaudėm. Bet jau 2 valandas beveik praėjo. Tai va, tai ką, sėdim toliau, žiūrim. Kimarinam. Ir laukiam baldam užkrauti. Lamba dar ant rankos taip užmigau. Ranką atsibundu visą, nutirpus, bele kaip, net sulenk, neina. Tai ta net pirštų pajudin, žandas, visas nuspaustas, bele koks. Dar dabar jaučiu matos. Tai. Ai, būna taip kartais. Su konteineriais dirbant būna. Nes greitai su konteineriais niekada nebūna. Tai va, ką, laukiam domušą kraut. Ir varysim. Na va, pasirodo viskas biškį įdomiau bus negu planavau ir negu sakė. Dar reikia ir į muitinę nuvažiuot, ten dar dokumentus sustvarkyt. Ir biškį viskas kitaip negu tikėjausi. Padirbsim kaip tikri furistai, kur konteinerius vežioja, su muitinėm, su viskom, su visais pribambasais, kaip sakant. Nes dar muitinėse kažkokiuose nei karto nebuvau. Nei karto neteko, nes viską mūsų tvarko uoste. Ir nei kart nereikėjo man į jokias muitinės važiuoti. Tai va, ką minam į muitinę ir tvarkomės popierius. Kiek mes čia prastovėjom laiko. Nu, apie 3 valandas su viršum prastovėjom. Tikrai. Tai va, minam į muitinę ir žiūrim, kaip ten kas bus. Naujiena bus naujiena man. A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, I'll be smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this goal. Only know I want the best of us. So bad. Na va, minėm į tą muitinę. Šiaip netaip atvažiavom. Tai va, tai pasiėmė CMR, tak išrašys dokumentus visus ir važiuosim prisiduot konteinerį.
Va, tokie pas mus ir kaliukai, nes pirmą kartą čia į muitinę aš čia važiuot gavau, nes visas muitinės tvarko uoste dažniausiai pas mus. Bet čia dabar su muitinė įdomesnis toks biškiai įsivažiavimas. Tai tiek važinelių. Laukia muitiniai, sutvarkys dokumentus ir varysim toliau keistis. Va, biškį tokia kitokia dienelė, kitokia gavus. Tokioj dar šiaip su muitinė dar šis nebuvau, nes čia vieną va krovinį važiavau, tada va, kai Klaipėda į Kiką. Tai irgi nereikėjo muitinės. O dabar va reikia. Reikia, tai reikia. Gerai, nauja patirtis. Tai man laukiam, susitvarkom ir varom tolyn. Nu va, sutvarkė popieriukus. Sutvarkė muitinę. Viskas, judam. Mes į atgal ten, kur susikeist. Pasisukės kažkaip netaip. Tai va, judam tenai ir žiūrim, ką toliau veiksim. Parašėm vadybai, kad atsiūstų kitą konteinerį ir judėsim toliau. Žiūrėsim, kas čia šią dienelę manęs dar laukia. Kažkas dar laukia. Varom. Na va, atlėkim. Reikia čia šalmo, reikia liemenės, čiūzikų. Na, čia čiūzų šiaip nesako, kad reikia. Nėra parašyta šiaip šalmas ir liemenė būtinai. Čia darbuotojams tai sakė, reikia ir čiūzų. O vairuotojams nėra parašyta, kad čiūzai reikalingi. Tai va, laukiam, kol kranas atvažiuos. Kranas dabar dirba, čia kažkoks konteineris nukraudinėja nuo traukinio. Karinis konteineris, kaip supranta, žali. Tai va, kažkurio momento atvažiuos, nusikelsim ir lėksim atgal į savo dislokaciją seną. Ir dirbsim ten. Vieną čia tokį pasiskaninimą į visi mėnesį įmetą. Tai į Klaipę darysiu, ką įmetą. Tai čia dabar va vietoj. Nebuvo realiai mėnesio, kur taip visą konkrečiai. Gal čia į žiemą, sausį, vasarį va pradirbau visą absoliučiai mėnesį, nu, tam Kaune. O kitus visus mėnesius realiai bent po vieną reisiuką įmeta kitą. Ne tik tai po Kauną. Gal ir gerai visai viskas. Tai va ką, laukiam, nukels ir lėksim atgal ten, kur visada. I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging.
Na va, grįžom į savo dislokacijos vietą. Mašinų nemažai privažiavę. Tai reikės laukt. Kimarint. Kada gausim rampą. Žiūriu, čia dabar visokius užsivilkau per YouTube'ą dokumentinius filmus. Visokius apie tremtį, apie dar visokius tokius va dalykus. Tai visai įdomu pasidarė kažkaip pažiūrėt žmonių pasakojimus, tai ta, kurie tremtį buvo. Nu, aišku, ne vien ta tema, bet dabar va būtent tą tokį žiūriu. Tai visai įdomu pasiklausyt, kaip ten buvo, kaip ten kas. Tai va, tai čia daug pasakot neturiu ką, tas pats per tą patį, rampa, nusikėlimas. Pasivažinėsim dar šiandien vieną ar du konteinerius ir bus viskas, tik neaišku, kelintą valandą čia mes pasibaigsim. Jeigu laiku pasibaigsim, tai varysim namo, o jeigu labai laiku nepasibaigsim, tai liksim nakot. Tada dar kažką sufilmuosim ir kai liksim nakot. Ai, ai, ai. Tai va, sėdim, laukiam ir žiūrim, kas bus toliau. Nu va, visai greitai mes čia gavom rampą. 20 minučių kokį pakimarinom. Rampą davė. Nu greitai, greitai. Gal netgi šiandien ne vieną. Kaip galvojau, va du net pravešim dar. Gal visai neblogai tada. Juda po truputį viskas. Nes laikas buvo gerokai vėlesnis parašytas, negu šiaip gavau rampą. Bet gavau anksčiau netgi, negu suplanuota. Kaip sakant, valanda visas viršum anksčiau. Tai va, gal susitaupys laiko, šausim dar vieną. Arba ne, nežinau, kas suplanuota man. Tai va, laukim, kol pakraus ir minam. Na va, per pusantros valandėlės pakrovė. Varom į parkingą. Ir laukiam dokumentų. Dokumentų laukiam. Tai va, tai taip vyksta mano darbai. Pusantros valandos prakimarini. Ir pakrauna. Užsidarėm. Bliomba užkabinom. Ir varysim vėl keistis. Tik nežinau, ar keisimės į kitą ir dar atvažiuosim. Ar pasikeisim ir gal namo judėsim. Nors netikiu, kad namo judėsim. Bus kad dar vieną krausimės. Šiandien ilgo kokai užtruksim. Va, pasiparkavom į aikštelę ir lauksim dokumentų. Tai va ką, laukiam. Show.
Na va, sulakstėm, pasikeitėm ir laukiam, kada vėl galėsim statytis, parkuotis. Tikėkime, ilgai neužlaikys. Labai. Tai va, įdomesnė šiandien biški dienelė. Nestandartinė ratuku, biški kitokia. Tai ir sufilmuojam, bandom kažką parodyt, kai būna kažkas kitaip. Tai va, laukiam pasikrovimo sekančio ir varysim krautis ir dar kartą susikeisti. Nors jau dabar yra kiek valandų? Po 5:20. Ir bandysim susikeisti ir varyt namo, tikėkimės. Na va, 8 valandą pakrovė paskutinį konteineriaką ir varysim pasikeisti ir varysim namo. Pralaukim, čia ilgokimės ant rampas, nes buvo vakarienė. Nepakrovė iki vakarienės, nespėjo. Tai teko pastovėti biškutuką ilgokokai. Tai va, laukiam dokumentų ir lėksim pasikeisti ir varysim namučių. Shut up. Such a dumb, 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 dummy. It's almost funny. Oh, shut up. Na va, kaip ir užbaigim darbus. Viskas. Viskas užbaigti. Ir šiandien atidirbom, suvežėm viską, ką spėjom, kaip sakant. Pasiėmėm kitą tuščią rytoj. Ir rytoj pradėsim vėl naują darbą dieną. Rikliuką uždaryti, paskui lys, prilys. Tai va, ačiū, kas mano pažiūrėjot retą video. Pasubscribinkit. Jei negaila, vis tiek nieko nekainuoja. Palaikinkit. Išaukit komentarą gal kokį. Bet kol kas mano reti bus video. Tokie, kur... Nu, kur šiaip kažkur važiuoju. Ir kelionės gal šiaip dronų paskraidimai, o kažką rimtesnio nelabai man dabar gauna su darbu būtent. Gal kažkada pasikeis įmonė, gal bus geriau. Tai va, tai pasilikit prenumeratą, gal kažkas pasikeis, šausim geresnio kontento ir bus viskas fainiai ir smagiai. Tai va, o dabar ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim kitą kartą. Até!